Šitoje dainoje panaudosime ritmą, kurį mokėmės vakar. Kas dar nežiūrėt, gali pasižiūrėti prieš tai buvusi video vakarykštės dienos. Ne? Ir jis dažniausiai bus laužytas. Šio dainoje naudosime kapą trečiam skirsnėje. Ir akordai AM, G, DM, rėtai matysit C akordą ir dar akordas F. Kas aštresnė ar baimė ar kulkos, kaip mirtis pasislėpus veidų, klausė samano maldami dulkės, aštuoni karžygiai sutemų. Klausė samano maldami dulkės, aštuoni karžygiai sutemų. Niekada nenukausi kartu, laistai žiežirbom alkaną naktį, aštuoni karžygiai sutemų. Laistai žiežirbom alkaną naktį, aštuoni karžygiai sutemų. Ar išduoti lengviau nei numirti, šauti lengviau nei papilti, šimtą metų piliakalnius pilti ir per dieną naktį prašilti. Yeah.
Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.